Nu kas mane išmokė, vaikeliaus, mama? Būdavus mama nuveina kur pas gyvilius ar kur, jau staklės laisvos, tai ir už jų. Tai va, tai na, mama sako, nu tai jau priaudėj. Ten jau būna, žinokite, ten jau kai nemokant, tai ten pridarai ir visokių blakių ir negeramų. Bet aš vis tiek jau mamos nepaisiau. Aukselį, va kur šituos keturniktukus, visą tai iš planelio. Iš planelio. O tai planeliai viena per kitas? Ar turit jinai Marytė, ar tie Birutė, ar ką, ar turit tokių ir tokių dievono planelį? Nu tai jai turit, ar duosi man, nu tai duosiu, kam aš neduosiu. Nu tai, nu žinokite, kai vilko duona šitas dievonas, kol jį atmesi, tai svarbiausia, tai yra tiksliai atmesti, nes jei ten pribraižysi, ten negerai sudėliosi, tai žinai, ką paskui sako. Kaimo moterų sako, nu jau padarai kumelį. Nu, kai pasižiūrėjai, kad jau tai išeina raštas, jau tai suvėrėjai, sakykime, kad ir kokį keturnitokų. Nu, velnės jį žino, klausykia, jį rinkai iš to plano, rinkai, nu, kai žiūrint, kapsa pasidarys tą raštą, ar nebus, klausykia, kokių klaidų. Nu, tai mindaugai, kai jau pažiūrė, kad ten jau viskas gerai visą, tai tada jau žino, kad apsidžiaugė. Ir tada jau klausykia trauka, jau tada vis tik nori, kad kuo toliau, tuo daugiau, jau va, jau rytoj jau ant velanėlį apsisuko, jau kitų dienų va, jau vėl apsisuko, tai jau ir pusė dievonų. Nu, tai buvo toksai gyvenimas, klausykia. Aus močiutė jos tala, o mašia. Aš esu gimusi 1941 metais, lapkričio 11 dieną. Mergautinė pavardė buvo Avižinytė Ona. O ištekėjau šitam pačiam kaime 19 metų. Ir mano ir dabar yra pavardė Mortūnienė Ona. Nu va. O kas jūs išmokė austi? Nu kas mane išmokė, vaikeliaus, mama? Būdavus mama nuveina kur pas gyvilius ar kur, jau staklės laisvos, tai ir už jų. Tai va, tai na, mama sako, nu tai jau priaudėj. Ten jau būna, žinokite, ten jau kai nemokant, tai ten pridarai ir visokių blakių ir negeramų. Bet aš vis tiek jau mamos nepaisiau, kaip tik, nu, paskui jau kaip paaugau, tai tada dar buvau nedidelė mergaitė, tai šitiem darau, paskui ką paaugau, kaip ir pasakiau, kad nejau mokytis, nu tai kas beliko, labai daug mezgiau vašelio, paklodžių daug primezgus ir visokių ten, visokių servetėlių ir visko, nu ir audėm tavo laiko, kai ca gal kokie buvo 50, kokie gal 6 metai, 7, va, tai buvo labai jau neį. Kažkur buvo anksčiau apmirštas tas audimas, bet jis ir vėl paskui labai atgyjo, labai pradėjo visos kaimo moterus aus. Nu tai viena nuo kitos, ar tu jau auzi, tai ir aš ausiu, ir tų siūlų buvo. Kaip seniau, tai šilkai daugiausia ten iš Kauno, ten iš gamyklų nešė, o mes pirkom. Ir audim tai šilkai, savo kiek darbelio, o tai šilkai ploni. Kol juos ten iš kokių 9 siūlalių, kol juos ten padarai tinkamų austi. Nu ir užsiėmimas tokis buvo audim, praaudim. Tai. O tai kiek jų metų buvo, kaip jūs pradėjote austi? Nu tai jau, kaip pradėjau austi, tai kokį buvo 16. Tai dar jauna visai? Nu tai jai 19 metų ištiekėjau, tai jau aš buvau audas, jau aš kaip ištiekėjau, tai gal tik du pastovus išaudėjau. Tiesa, aš tas užvalaidas dar išaudėjau, jau buvau vaikai, jau studentai buvo, tai aš užvalaidas audėjau. O kai pradėjau austi, tai kokį 16 pradėjau austi. O tai jūs viena buvo čia įmonų jaunų duktė, dar buvo daugiau seserų? Buvo vyresnė sesuo, Pranutė, ir jį mokėsi Rudnioje ir baigė vidurinę. O jį audė? Ne audė jinai. Jį ir nemokėjo, ir niekas jos nedomino, jinai, žinot, kol pabaigė Rudnio vidurinę, tai nebuvo kada austi, vasarų taigi neaudzam. Vasarų nebūna jokių staklių, jokių stovų, ką mes sakom. Tik žiemos laiku, nuo žiemų mokėsi. O tai dar, ką pradėjo taus, tai jau nusėduoti iš rauso, tai už mamos stovų? Už mamos. Mama, žinokite, mama,
daugiausia apmesdavo mama, metmenis apmesdavo. Nu, tai jau palakstyt, kai jau ten mamos sudėliota viskas, tai jau ir aš ten jau palakstau, jau jaunesnį, spritnesnį. Ir kam reikia suskaičiuoti jau cei posmai, tai sako, mama, įkūnite tavo akelai šviesesnis, tai suskaičiuosi. Nu, ir su mamu apriecam pirmiausia, tai mama stovė prie to velano, klausykės su to jasnavu, aš jau savo stovų. Nu, tai sako, onite, cik va gražai išdėstik tuos siūlelius, kad nebūtų suskerešavo jį, ko geriau juos išlygik. Nu, ir apriecam ir tada sako, nu, eik jau dukrala dar verk. Nycisa, nu tai mama parodė, kaip reikia nycisa verts. Nu, nelabai man iš pradžių sekėsi, tai man per tuos pirštus nelabai man sekėsi. Bet paskui išmokau, o jau skietana, nu tai žinai, jau mamos netos akelais, jau mano jaunos ir visa, nu tai jau o ten zaprasto, ten klausykė skietana su verts, kas ten jau tyžiūrė, kad neliktos tuščios trusties. Ir jau paskui, sa, jau daugiausia tai mama pradžiai dar, tai ca užmazgo, va, ca. Žinai, man daugai kaip užmazgo. Nu, šaudziklas turėjom dar dėdoliau padarytas labai smagias. Nu, ir pradeda bausti, nu, tai kaip ir audėm. Aš gyvai rodėjau tų divonų, nu, tai klausykė, mano antras divonas. Ir apsiriekėm, cik visieną, sako, unite, reikia, sako, pradžiai cik nur du, pažiūrėsim, kas samami gausis. Nu, tai savo kaimynka, kaip sako, mergina, bet jau jį daug už mane vyresnį. Ta jau man parodė ir aš ten... Tai nieko sudėtingo, kad tai rinktiniai su tom lantelėm. Mama čia kilodavo tą lantelę, gimindaugai, žinai, kaip ją kilodavo. Tai mama, o aš už to užsidėjau. Nu, paskui jau sudėtingos audio, va, kiek matėte, jau ten kokį būna, na, 350 tų virvukių, klausykė, va, čia sudėtingi raštai. Tai būna ketvirtadalis divo, nu, kol sudėdė tas virvukės. Išrinkti raštą ir sudėdė tas virvukės, o paskui, klausykė, jau grįžti atgal. Tas virvukas išmyta ir jau kita pusė gaunas, tai jau reiškia gaunas ir pusė divono. O paskui, Mindaugai, tai jau iš kitų čia prisižiūrėjom, jau pasdarė gudrybių daugiau, jau tų virvukių nemėtėm, bet jas kaip nuslenkam. Ir vėl paskui va šitie pus, va nevėtėm. Tai te pačios nu, per savį ir išsimokėjom. Nu tai jo. O iš kur raštus gaudavo, taigi tų raštų, na, visokių būdavo? Nu tai sakau, daugiausia tai va iš kažeitų, O vatsa, kur jumi parodė, kur sudėvėtas mano vatsa, tai ca dar mamos, iš mamos divono. Mama dar buvo atsinešus, tokį atsimenu an raudonos asnavos ir žalias, dar kaip seniau vilna, žaliai apdažytas siūlas. Tai ca iš mamos to divono, klausykė, paskabinau tų divonų, va šitai bus vaizdžiai. Nu labai paprasta, kaip mokė ir žinai. O tai jūs pats kapaudė, tai... Susverdavo iš planelių ar iš divonų? Va, pasima divonų ir iš divonų iš rozo verės. Va, kur šituos keturniktukus, visą tai iš planelių. Iš planelių. O tai planeliai viena per kitas? Ar turi tinai marytė, ar tie birutė, ar ką, ar turi tokių ir tokių divonų planelį? Nu, tai jai turi, tai ar duosi man? Nu, tai duosiu, kam aš neduosiu? Nu, tai parsinešė tų planelį ir klausykė, ir pasidaro raštas, nu, klausykė. Iš planelio tai nėra, tai labai sudėtinga, ten iš planelio. Tai iš planelio, o parinkcius? Parinkcius, tai kai savo muštuvai, tai ca būna pasidarius iš popierų, iš mokyklinio sąsiuvinio šitos matematikos langelių. Tai ca jis būna nemažas tokius, tai ca paskabini, nu ir savo akės, va eilutima, akės, va šitie, ir savo tuoj, kur viršun, kur paneri, kur viršun, kur paneri, klausykė visą. Ir tada jau mama gražai šitas pakeša tų jau lantelį, tada indeda tų klausykę virvokį. Nu ir šitie klausykę, nėra tai nieko sudėjo, aš ir dabar darau stau, aš viską prisimenu ir viską žinau, dar aš jau stau. O tai gal dar teks ir pausę, na dar kažitose, ką filmuosim, tai atsivešime. Galiu dar pausę. Ir ant pasostės pasodysim ir nekur dėsitės ir viskas. Galiu dar pavyzdžių daug. O kaip mes davo, tai lynė, žinai, ar ant strūjkų daugiau, ar ne, ant lapių? Ne, turtelė, ne, ant lapių. Ant lapių. Pas mus ten va, dar už kapų ir dabar tas namas senovinis stovi, tas namas senovinis, ten jau dabar tuščias. Tai ten buvo tokis, nu, kaip sako, kambarys. Jau ten išmatuota, Mindaugai, kiek tie jau tau sienos metrų, kad jau išeitų divonas. Siena tai divonas, ką mes vadom, divonas. Nu, tai kiek jau tu nori tų divonų, tai tie klausykė jau tų išdėlioja, ant tų klausykė išdėlioja. Jei bus keturus, tai keturos eilės. Nu, ir te blakstai, tai tu du, šitie, va, padarai gi tas žodis, tas žirklas.
O tai iš kur siūlų gaudo? Taigi šitie, kas siūlelių reikia? Aš tau sakiau, iš Kauno, iš Pabrakų, nešė, klausykė, po kaimus ten nešojo visą, tai kurgi tai? Nu tai, kaip seniau, tai vadinos bobelnos, tai ciplonu, kai siūlai, tai. Nu, nu, tai pirkdavom. O asnava irgi iš Kauno visą? Tai, ne, nu, tai iš tos bobelnus auselį ją atnešdavo matkuose, ar suprantate? Matkuose ją atnešdavo ir ją išviniodavo man rakecų. Žinai, kas yra rakecų? Žinau, žinau. Ar tu rakecų išviniodavom, klausykė? Nu ir tada, kai painam jau mes visą, tai tuos rakecų susistatom ir dargi yra toj, vai, mentukė, ar kaip jų vadzina? Mentukė, kur susvera siūlai, kur susvera siūlai. O po kiek verdavot? Po du ar po keturis? Po du, Mindaugai. Po du? Po du, ne, aukselė, kur tau po keturis, kur tu girdėjai, kad po keturis. Va, kaip katros mentukės, na, ir po keturis, ir po šešias kilukės turi. Aš aukselė nežinau. Mano, Mindaugai, aš ten tai, nu, man atrodo, kad po du turtelis siūlus. Nu, kur tau tai po keturis tuos klausykės siūlus? Mm-hmm. Po du, man atrodo, klausykės siūlus. Nu, tai, nu, žinokit, kai vilko duona šitas dievunas, kol jį... Kol jie atmesi, tai svarbiausia, tai yra tiksliai atmesti, nes jei ten pribraižysi, ten negerai sudėliosi, tai žinai, ką paskui sako. Kaimo moterų sako, nu jau padarai kumelį. Ai, tai čia kaip metą ir kaip klaidų padaro. Nu kartais tengi lakstai gali ir neteisingai užmestą siūlą, užmetė ir užmestą. Aš supranta, neteisingai užmetė ir užmestą. Tai paskui aš nenau, kad du tos moteros atsirenka, aš jau daug pamiršau. Gal kad mes jau veram kur nytis, ar kur sako, jau čia padaryta, kur kumel. Reiškia, klaida padaryta, tai šitie vadė. O tai kad mesdavo, tai ne viena mesdavo to keliuose? Nu, papailiui. Šitas, nu, Mindaugai, daugiausia atsvėsa, va, kad mes tai su mama. Tai mama, nu, taigi mama jau į mano jau į sieną. Nu, nesena dar, kiek jai buvo, gal tik 60, dar kiek metų, tai palakstau jį, aš jau jaunesnį, tai aš jau daugiau lakstau. Mhm. O paskui, klausykė, nu, vaigai, pernėra, nu, ranka tų asnavų gerai, peranka, pernėra. Nu, ir paskui, gica, šituos astovuose, tai uždeda pirmiausia alvelą, nu, klausykė, visą, ir, ca, rykštės tokios, žinai, daugai, nu, tai va, rykštėse. Nu, ir, sagi, visi kiti instrumentai, ir muštuvai, ir skietas, ir visa, ir... O ką priesdavo, tai... Cik tai moteros riesdavo, ar kaip kadu ir vyrus pakviesdavo? Mama buvo su asnava ir Mindaugo lestovė jį už tų stovų, kur tas velanas. Ir ca, klausykė, už kojaus va šitai bus vava permetę asnavų ir ca, kokio, sakykime, šipulio užkiša ir jinai laikosi jai ant kojaus. Nu ir jau ca, kai išlyginam, aš jau ca sėdžiu už stovų, gražai išlyginam, ca su rykštės, va jau eina rykštės gražai, nes keverzuoja visą, tai tada aukselis sukam, mama ant velanų suka ir tol, kol viską susukam, nu, kol šitie priklausykė galvas. Šilkus tai pirkdavot, buvo vilnų ir irgi pirkdavot, o vilnų ir linus, ar neaudėt su vilnu? Audit geri, vienų turėjau patį pirmąjį, va, kurį mes sakiau, tai čia šilko antrą išaudėjau tą patį, buvo ant geltono juoda Vilna, tai turbūt turėjom Vilnos, dar laikėme vis, tai Vilna buvau, tikrai ir labai ilgai nešojau, ant geltono juodas tiko, tai ilgai nešojau, štai Vilna tai ne šilkas, Vilna tai gerai nešoja, o Lina, tai aukselinė savo linus irgi išnešdavo iš fabriko. Iš fabriko. Aišku, kur va, mano, matėte, aš tas ir rankšluostis, kur lininis, tai iš fabrikų parneštas linas, kur kitai, ne, Mindaugai, jau tai, mano laikais jau niekas jau nesėjo tų linų ir klausykė, čia jau dar mano mamos laikais ten audė drobės ir ten gengstau, tai klausykė ir siuvė, ir marškinius, ir apsirengimų, ir viskų, tai dar ankstesniais laikais, jau mano laikais taip nebuvo. O neteko, ar jum, ar tėva, matys, kaip mama audžia šitus maišus, va, bulvėm, tik tuos kanapinius, ar tai vyrdam kelnes? O jai, buvo prausta, ką aš ir pats audėjau, klausykė. Nu, tai Mindaugai, tuos maišus, tai ausdavo, verbdavo daugiausiai iš paprasčiausių vadino pakulos, iš paprasčiausių tų pakulniai. Nu tai kapgi ne, Mindaugai, dabar va, tai perkam sėlenas ar grūdus ar kūtai, dabargi visi maišai gatavė, o tada tai aukselį buvo maišas, oho, buvo maišas, klausykė, sudėtinga, nes reikėjo tų maišų, reikėjo ir javam, ir bulbėm, ir visą, tai dar tuos maišus sulopydavom, ar po bulviakasiu, ar ko tai paverkiam, ir dar su kultuvė ant lieptovą čia nupės nukolam, kad jai būtų švarūs, visko juos labai išėnavojom.
Dabar aš anadien kraulinau šitas ten viską, darau tvarką klojimą. Tai net pas vaikus klausiu, sakau, vaikai, apie keli maišai tų dar savo darbių maišų, kuriai dės, sakė, mama, konteinerį ir šukšlyną, ką jis sako, tau reikalingi. Tai nori nemes kitų pakulinių maišų? Aukselė, aš išmėsiu, jei tu nori Mindaugai, tai neškis. Pasimsiu, jau šitokį pakulinį maišai, čia ne joga, dar niekur negausi tokių. Mindaugai, dar yra naujų nedėvėtų turtelį. Jei būčiausiu, tada aš jau papasakotų bajerį apie šitų maišų. Na. Mano vyras labai mokėjo, klausykė, bazarit šposis. Tai jis gėla buvo prausta mamos, jau mamos gyvos nebuvo. An aukšto užlipo ir buvo praustų maišų. Nu, ten an aukšto ir iš aukšto ir gulė. Jis atsinešė, sako, oji, tie reikia pasisiūti maišai, sako, važiuosiu marcikonį, sakam, bikormų, tai sako, reikia pasisiūti maišai, sakau, siūk, jei tu necingi. Tai jis atsinešė, matau, ir jai keturi, tai klausykė, mažokė, o jai trys. Tai labai dzidzuliai. Tai jis ėmė gėlą ir pasivė tuos iš trijų, tris padarė. Ir kam nuvažau, marcikonysą, kam bikormų, tai ty vieni kitiem padeda pripilti patys į krūvą ir jūs tai pilkit. Tai ty moteros, nu jis jas pažino, tas marcikonių moteris. Sako, Adalpai, sako, mes tavą pripilsim. Tai pylė, tai maišai dzidelė. Sako, Adalpai, lenuolio ir maišus atsivežai, sako, negalim mes jų pripilti. Sako, taigi man uošvietė pasiuvo tokius kam žantų maišus. Tai dar parais šposino ir juokės ir visą sakau, nu tu pagalvok, dar sakau, uošvinkišai, sako, dar visi pasiuokim, dalia, sako, kitavo ir uošvienį, kiek tavi nepagailėjo, šiuo tokius maišus, sako, pasiūts. O tiek jam gavosi, jam tiek išajo labai. Tai dar yra, Mindaug, ir dabar tai maišų. Jau jai, aišku, dėvėsi, bet dar yra ir naujų maišų, nes aš tau sakiau, buvo... Haik, tu buvo deficitas maišai. Tai kad, na, pas mus irgi kokio atsirado, tai dar ne visada ir buvo tų maišų. Aišku, mano vyras buvo tokis, nu, jisai tvarkingas, jisai dar jis kažkur ten naujų kažkur gavo, parvežė ten ir dabar jie tenai. Ir pas vaikus klausiu, sakau, vaikai, kur tai maišai dys? Sako, mama, konteinerin, kur tu juos dysi? Ne. O tai pravda, tai jūs dar ką paudė, tai stovai pasistovėjo tom pirkion, ten kambarė. Va, kur va, vidurtuvin, ten. Aukselis šilta, visą reik ten kūrenam ir ten du langai vadziduliai šviesu. Ten labai buvo gerai aus, ten niekur kitur nestovėjau. Čia šalta žiemų, čia mes nekūrenam, nemiegam. Manau, tai buvo šeima, manau, nes tėvai jie būdų ir aš su vyru buvo, vaikai jau buvo iš šalį. O tai stovos, iš kur jūs gaudavo? Čia kas iš vieton juos padarė? Aukselis, aš nežinau, klausykė, aš turėjau dviejas, tai pasakysiu, tai seika treinaminėje, aš nežinau, kur tai. Tai iš kuriai, gal nukseniau dar ką, manau, dar ca gal buvo šitoj vietiniai močiutėj. O kitus, tai nauji gražus stovai, tai mano mamos brolis padarė. Va čia jau amžinatės, jau gyvo nėra, tai padarė naujai. Nu, jis tokis prie meistro, prie ko, dar buvo sesuo, nu, panelė antose tokia. Tai jis padarė jai, kad jį turėt savo. Nes buvo tokių, kad ir nori aus, bet neturi stovų. Nu, tai lauk, kol tau kita, kada išaus. O kai iš... Tu ir kitai išaus, jau gal bus pavasaris, jau gal reiksai skvajalai saudysi, jau nebus kada tau tie aus. Jau žinokite, seniau tai audė, tai jau per gavienę audzą, jau kad iki velykai, jau ten nesimaišytų kambaryje stovai. Jau klausykė stengęs, kad iki velykų būtų klausykė jau išausta ir stovai išmesta ir viskas klausykė padaryta. O tai jeigu iki velykų jau reikia baigti aus, o tai kada pradėdavot? Kada jau stovas būdavo, nu, paparidzydavo? Jau kapsikdienos, klausykite, šviesesnės, ilgesnės, jau ten sausis, jau gal tokie ir šalcių, kai nebūna, ir visą tai ir pradedam. Nu, žiūrint, man daugiai kieko ausi, jei tu ir vienų kokį pastovų ausi, ten ir kokių paklonių, ir divonų, ir darba, kaip sakot, ir maišų, dar aš ir takus audiau, ir visą, nu, tai žiūrint, kiek tu tų pastovų ausi, nu, tai va. O tai jau, nu, tai visiek jau stovos įstatsydavot, kad sausio mėnesį, jau sausio, po naujų. Sausio tikriausiai, jis tik savo jau prasidėdų mindu, kad jau šviesesnės dienos, ilgesnės, ir jau tada stovos klausykę statom. Nu, tai akselė, visam kaimą buvo moterų stovė, va, jau viena jau sakys, va, jau aš išaudėjau, tai va, jau aš insidėjau kitus, va, tai va. Nu, tada buvo toksai gyvenimas, klausykė, tep kaimuose, tep žmonės gyveno. O tai jau mes pradėdavot po... Nu, jau kabulbės nuskasė. Aukselį jau metam jau ca, va, jau ca, kam apsilaukinam viską, jau nebūna laukuose, jau ca, kam sako, darbų jau apsitvarkė, visą tai tada jau eina mes, jau tinai pakūrina, ta moteriškai, kad jau būčiau,
Tai jau tie vienos atmetė, tai jau rytoj va jau pasakė, jau jį atmetė, tai jau ateina jau kita. Nu tai tep ir einama te vailio. Nesipykom, nieko, viskas būna ko geriausiai. O tai audė dvigi visą. Ir divonus, ir abrūsus, ir užuolaidas. O kų dar? Takus audėjau. Nu, maišus vakabimis, sakiau, išaustą maišai, klausykia. Nu, kuo aš daugiau... O daugiausia, tai ar abrūsus, ar divonus daugiausia audėt? Abrūsų gėlada, tik vienu pastovu audėjau, klausykiau. Daugiausia divonus. Aik, tu aš išduvanojus, aš čia mažai va turiu, kiek cenai, kiek aš... Aš daugel tų O kas labiausiai patsikdavo? Nu, va, kas lengviausia, labiausia patsikdavo austi? Kokis ar raštas, ar... Nu, ką aš žinau, nu, aš tai daugiausia tai esu praudus va šitų parengtinių, dvinytinių, man sa paprasčiausiai, kas čia per dvinytas užsirengti, labai paprasta ir labai greita. Nu, kai mokė tą raštą rengti, tai ten nieko sudėtingo nėra. Nu, jau sakykime, kokias šešianytis, jau tik šešios nytis, jau tik klausykė, nu, jau tik mindaugai daugiau biškį reikia galvos pasakti. Suverti ir viskas jau ten daugiau. Su šešinyciniais nu jau reikia. Daugiau problemos yra. Nu. Bet tai šešinycinius, aštuonenycinius irgi audė. Aštuonenyčių aš neaudėjau, mindaugai. Ne. Aš tik šešinyčius audėjau, keturnyčius audėjau ir dvinyčius audėjau. O kur tavo rodėjau tas paklodės, va, tai ten keturnyčinės. Tai ten dar mamos dar kažkada austą. Aš dar gal dar buvau mergaitė visai. Tai ten labai senos paklodės, bet jos naujos. Jūs nedėvėtus, nenešiotus. O su kuo labiau patsikdavo ausi? Ar su linais, ar su šilku, ar su vilnu? Aukseli linas gerai ausi. Tai tau linas gražai darosi kraštas, klausykė. O šilkas. Reikia, nu, kad būtų ir kraštas dailos, kad tos kilpukės būtų, klausykė, dailios. O linas tiep netraukė, nu linas su linu geriausia. Salinas man tai man gerai, bet tai kur tolino aukselė, kad mes mažai jau turėjom tolino, mažai turėjom, daugiausia šilkai, o kur vilna, jau paskui gėvų nelaikėm, o kur tų vilnų, kad jų tų vilnų nepirkom niekur ant divonų, nepirkom daugai tų vilnų, kad jų nebuvo, nu, daugiausia šilkai iš fabrikų nešė ir klausykė ir. O kaip jūs tepinu, va? Taip, tas spalvas galit suderis, darba, kad ir šitos užuolaidos parinkcinės, ar anatį tas divonas parinkcinės. Šis jie kas spalvų, ale tep gražiai viena palei kitų suguldytos, kad nu, nori muziejin po stiklūdį. Nu, neko žinesgi tep gali. Šitas pacius, man iš pacaus galvos tep suderita. Nu, pataikai, mindaugai, nu, va, prie geltono kas atsinka, nu, va, žalės atsinka, nu, va, bardo atsinka. Nu, va, šitos juostelais, va, tai viena durin. Jau to ir iškesnį, jau kitos iš šonų. Nu, pats esu derinį, niekas ne tai, na, tau derins. Visas ir ten, kur pamatė, tai mano pačios, nu, tai dar tada buvom jaunesnės, kaip sako. O kokia rentavomės. O kokia spalva jų mieliausia? Man tai gal žalia, sakydavo. Žalia. Man tai žalia. Ir bardo nieko, ir bardo man. Aš va, kur turėjau, kur tuos, pasakiau, divonai austą su bardo juostu ten. Buvo gana gražus divonai su bardo, klausykė, jinai man buvo graži. Nežinau, kam aš tuvą su juodu juostu išaudėjau. Galvoju, savo mirsim, gal čia kur ponia Baščiakė reiks prie laidotojų, ar kur su juodu išsiaudėjau. Tai jis taip ir guli, jis taip ir nenešojo, jis nenešotas dar nekėjo. O taigi, va, nu, dar va sakot, ponia Baščiakė, taigi seniau kap namo ir šarvodavo, taigi ir sienas divonais išdengdavo nu, tai, ir langos tai, ir po grabu. Bet mindaugai, taigi aš tavo ir aiškinu, va šitą sekciją, tai eiktų jų pakelkę, eiktų jų išrėktai. Klausykė, šešanyciais dviejais uždengiam ir savo būna, klausykė, pašarvotas, negi mano tėvai buvo abudu ir vyras ir visa. Ir klausykė, šitas, ponia Baščiakė, šituos va keturnytukus, klausykė, šitas dramnukus, du turo. Nu tai ta pačioje, ja, klausykė, ir būna, nu. Bet, nu, raštas buvo kokis, jau umesniai va tik kaimai, kad va tokiu raštu, tai jau tik prie Nebaščiakė. Ne, turtelė. Įvairiai, vagi, aš buvus pas tuos nebaščiukus, kiek prigėdojus, anksčiau tai netepkam dabar veža, klausykė šitan. Būtinė laidojimo biurą ir visą laik buvo namo, tai kas kokius turi, mindaugai, tokius tiesia, kas kokius turi. Nu, aišku, biškį gražau, kai sakykime, va čia buvomės, va tokį, kur aš jau įrodžiau, tai skaitėsi, klausykė, kareiviškos spalvos, nu tai gražau netgi kažkokiu ten raudonu ar mėlynu ar kokiu čia biški tokia jau liūdnesnė tokia spalva, klausykė ir viskas, nu tai prisderinė, nu nėra dar mes čia tokius jau visai.
O abrūsus, ką audėtai, audėt ar veseilėje, ar temtų kam padovanoti? Aukselė, neturėjau tų abrūsų, nu ir senes kelios turėjom tuos jaunus vaikus, nu, bernus visą, ir dukra ir visą. Nu tai reikia išsiausia abrūsų, nu tai mes gal trysą susidėjai. Trysą, mes čia vakar mano abrūsai buvo. Tai nežinau, po kelis mumišajo, gal po kokius 7 ar 8, ne per daugiausia, kelios sienos buvo, aš jau neatsimenu, Mindaugai. Ir jau mano klausykė, šitas vasūnus, kur dar atvažavęs, zėvė mano, jau viskas pravėjo. 18 metų apsivedė vaikeliai. Ir aš šitas moteris, sakau, tai dar moterus prisaudėm, nes 3 audėm, susidėjai. Tai sakau, ir katrai samumi pirmiausia reikės tų abrūsų. O jau sakau, nu neaišku, unite. Sakau, aš jau galiu jumi pasakyti, sakau, tai mumis, sakau, man, sakau, pirmiausia reiks. Bet aš nepasisakiau, kad mano sūnus vedasi, kiek aš verkiau, kiek aš pergyvenu. 18 metų apsivedė mano tas vaikas. Tai jūs pagalvokit, nu tai va yra. Nu tai, kaip seniau, tai dargi ir muzikantai, ir visą tai dargi užkabinė ant kaklo muzikantam, klausykė tuos abrūsus, ypač savo austus, tu turi, kad muzikantai graina kokie 3 abrūsus ir užkabinė ant kaklo. Nu, smuoto, va, ir tu reikėjo abrūsų turtelį, nu. Tai, nu, nu tai taip, tai dar jau kaip veselė, tai daug kam reikia, ale dar kaip ausdavot divonus, o tai jūs audėt, ciks, nu, vas, atrodo, kiek tai savo reikia. Nu, pūra divonų išsaudė ant vienos laškos, ant kitos paklojai, išsaudė kitus perklos. Nu, ir viskas. O jeigu audėt per visą žiemą, šis jie kas priaudėt. O tai kam jūs audėt? Aukselį, turėjau 3 vaikus. Nu, tai reikia, tai vienam sūnų klausykė 2 vienodos, tai kitam. Tai ne jau būtent reikia nuvežti kažkas močiutį dovanų, tai 2 nuvežau. Ir aš turėjau dargi mergaitę našlaitę, kur va, kalbėjom pirmąją apie mano seserį, tai jį jau namirė ir liko jos mergaitė našlaitė. Jį nei vienos dienos jos neaugino. Tai aš jai kaip greitį sukuroviau. Dar su mama, kiek audėjau savo, tiek ir jai vis va, kiekvieno pastovo. Va, ir jai tai aišku, į Klaipėdą gyvena, baigus aukštąjį. Ir viskas ir aišku, kad jį jų nenešoja, taip kaip ir mes. Nu, bet tai mes tai davė. Mama mano sako, o ne temami gerikės, jai duos kažkokis kreitis, tai ten pirko mama ir koldras pūkinės, ir pagalvės 4 padarė, ir klausykė adijalų, kad mama kamučio tai labai brangų, gražų vilnonį nupirko visą, nu tai sukrovėm kreitį ir davėm. Tai va, tep ir įsidalino Mindaugai, sakai, kam tu tiek, tai ne tik dėl savy, nu, kad atsiranda visokių. Tai tokia buvo Vilnių, mano dėdienį labai daug gero mūsų šeimai yra padarius. Tai jai klausykė, išaudžiau 2, nu va, tep ir įsidalino tie divonai, nu. O visiek, nu, audėtgi žiemų ir vakarais, ir visokiai raštai būdavo, vieni mandresni, kiti paprastesni. O ar norėdavot va, moteros viena kitai pasgirs, kad va, dar va šitokius išsiaudė, o štai 8 nycinius, susvėriau tik kitą, žiek 6 nycinius. Ar ką parodydavot va, vienos kitom, kad va kūnus saudė? Parodydavom. Nebūna taip, kad užsislėpi ir nepasakom ir nenorim. Nenorim, kad aš įsiaudžiau, kad ir tai įsiaustų nebuvo taip. Nežinau, mano laikais taip nebuvo. Mūsų čia buvo nemažai tada kaime. Nemažai mūsų čia buvo. Aišku, jos visos buvo už mane vyresnės. Ar man reikėjo su jom čia gyventi ar telė. Užtad dabar aš ir vaikus sakau, užtad kas išmirė, kas va, jau, aš su ne savo kartos gyvenu. Jokios visi žmonės buvo vyresnės kartos. Aš kaip likau, ne jau mokytis, tai... Tai klausykė, tai mano laikais nebuvo, kad va, viena kitai ten nuslėptų ar neduotų, ar ne mes labai, mes gražiai visus gyvenam. O ar buvo kas jūs šeimon, ar iš kaiminkių tik kokių, kų išmokė taus, kad va, kas kam buvo interesna, buvo labai jauti įdomu, kaip jūs saudzėt, kaip kas, ar išmokinot kų nor? Tai kad nebuvo, man daugai, kad aš bet su jauniausia, tai nebuvo ko mokyti. Kad visos, nu, bet, nu, visos vyresnės visos mokėjo, jau, su ką aš mokysiu. Nu tai visiek, ar marcitį, kokia, ar anūkės, ar... Ai, ne, jau turtelė, kai aš susilaukiau marčių ir anūkės turi 6, jau mes tada Mindaugai neaudėm. Jos jau mano audimų, tik va dabar iš austus jos pamato, o kad aš audėjau, tai jos jau pas mane staklių jos nematė. O dukterės? O dukra, kiek atsimenu, mokėsi aukštojų, parvažavo atsaruoštis egzaminam, tai aš tada audžiau galvą šitas užuolaidas. Tai sakė, mama, ir kam tu čia vargsti, ir ko tu čia vargsti, yra tų pirktinių,
ir visko klausykė, nu, man jos buvo gražios, aš norėjau. Mhm. O jei dar kokie anūkėtį atsirasti ir sakyt, kad nu va, močiute, noriu pradėti taustai, ar apsimtumėt dar mokyti, ar jau nelabai? Nu, nežinau, Mindaugai. Jei kas užrankt, ar suprinsi, uh-huh. visą ten apmest man ir suvert ir viskas, ir vis tik tai sėsti su stakliu ir austai, aš dar parodyčiau, klausykė, aš dar ir paudėt galai tau. Bet tai neatsiras, Mindaugai, ne. Ne, jos visai kitais reikalais. Eiktų, jos dirba dabar ant tų kompiuterų, tai pavargusios, tai klausykė, vaikus augina ir reikia dirbti ir dar per nuotolį vaikai mokykliniai dar reikia tai mokyti visą, sakė, mes mūsų temą, mes pavargį, mes neištversim, kad mumis sunku. O jūs, kaip seniau, jūs tovų, kaip atsisėsdavo, tai ar jūs kapaudžiat, ar jūs pavargdavot, ar palsėdavot daugiau? Žiūrint, kaip Mindaugai jausia. Jei klausykė, užsibrėžai eidama, kad va šiandien tu turi būtinai pabaigti jau tų divonų, jau tie einai pabaigų, tai jei tu užsibrėžai šiandien pabaigti, ir sakykime, va, jau reikia ir viskas pabaigs, nes jau visa netoli tas terminas, tos jau Velykos ir visa, nu tai Mindaugolė, cik tak, klausykė, cik tai, tai muštuvais, cik čiarkš, klausykė, nu tai ir pavargsti, Mindaugai, nu vieni cik tai papietaus, klausykė, ir ar ko, tiem ir audzi, tai o jai ausi, klausykė, išlėto, neskubėdama ir dar pailsėdama, dar ir ten nuveisi, ar pas gyvulius, ar kur, nu tai, aišku, kad jiem nepavargsi, bet jau užsinorėsi greitai išausti ir jį užsibrėžus buvo, tai nu, nėra, Mindaugai, labai lengvas darbas. Nėra, ten ir kojos dirba, ir kaip sako, ir rankas, va, klausykė, ir tai muštovai, klausykė. Nu, tai, ne. Ale smagu būdavo. Labai, Mindaugai, kai pasižiūrėjai, kad jau tai išeina raštas, jau tai suvėrėjai, sakykime, kad ir kokį keturni tokų. Nu, vėl nesi žino, klausykė, tie rinkai iš to plano, rinkai, nu, kai žiūrint, kapsa pasidarys tą draštą, ar nebus, klausykė, kokių klaidų. Nu, tai Mindaugai, kai jau pažiūrė, kad ten jau viskas gerai visą, tai tada jau žino, kapsidžiaugė. Ir tada jau, klausykė, trauka, jau tada vis tik nori, kad ko toliau, to daugiau, jau va, jau rytoj jau ar vėlanėlį apsisuko, jau kitų dienų va, jau vėl apsisuko, tai jau ir pusė dievonų. Nu, buvo toksai gyvenimas, klausykė. Kaip pilnas kaimas buvo žmonių, kiek ta visko buvo, tai ir dar kas, nu, tuščia, man viso kalno gyveno, aš viena ir visas, ar gerai, man reikėjo gyventi, klausykė, man reikėjo išeiti iš mano laikais jau visi įsimokino, ir aš šitiem aš gerai mokiausi, bet rašė galvo, o tėvai nieko, nu, nevertė tėvai, ja, jau sesuo mokytis, tai atsaiti jau vienos bus gana, kam tad mokytos, reikia, kad viena likti namų pieno, tai va. O kaip dar va, jūs mislinat, ar yra Lietuvon dar jaunų žmonių, kad jiem, nu, įdomus tas audzimas, kad jie dar mėgina, audžia, daro visą, ar jau taip nelabai? Nu, Mindaugai, nu, tai geriausias pavyzdys, tai tu esi. Tai labai rata, kad dar vyriškas, ne moteriškas, vyriškas ir šitokiais reikalai susiimė, tai ta žinok, nu, ta žinok, ratas dalykas, nuostabus dalykas ir visa. Aš nežinau, kas tave čia Mindaugai patraukė. Kad moteris, sakykim, tai, bet vyriškų, kad šitie patrauktų, tai aš nežinau, kas tave patraukė močiutėse, atvažiuodavai matėjai pas močiutę. Nu, tai ašgi postovais ir užaugau. Postovai, sakai. Postovai, jau gaudė per visų čia. Ale, tai va, tai kad sakytai, nu sakytai, gal tavo mama, sakė, atvažiuodavo, gal susidomėjau, kaip mama nesusidomėjo tavo mama. Ne. Taigi jinai kaimiškai, yra zerviniškiai, nu. Nu, tai zerviniškiai, ale, visiek ne. Ne, va, ne. Tai kad tu sunėlė, nu tai yra tas ir įdomu, klausykėjau, kas daugiau, nu aš nežinau, klausykėjau, kadgi ką, nu ką aš man daugai žinau, kad apu kaimus jau nėra žmonių, jau kas yra, tai nusenį. O jaunų tai aukseli, kad tai jau nėra tų jaunų, nu kas senai klausykė. Dar gretimam kaime, tai kai dar buvo tos tokios vyresnės moterys, bet jau jos išmirusios, tai jos labai audė ir labai audė, jos buvo Krokšlio kaime, storuomenyje. Bet tai jau jų nėra nei vienos, o vaikai, nu, vaikai jau visi išai savais keliais, nu tai kad nėra kam, nėra kad dar visi. Aš tai dar vis norėjau, nu, rankokios juodosios navos įsiaus, kokį porą divonų, va, kaip sako, kasdienai nešauts.
Bet tai va, taip, norėjau, bet taip liko ir liko ir viskas. Ir jau dabar liko. Jau. Nu, ale visiek, dar va yra biški va jaunų žmonių, dar va pas jūs jau kiek suvažiavė va visiems, visiek. Kas mėka saudzė, kam įdomu. Jei klausykia Mindaugai, jei čia tik laikinai atvažiuoja, jei tai negyvena, tik tai vasarį atvažiuoja. Nu kas ten, klausykia, aš nežinau. Nežinau, kur. Ne, dar va pas jūs gyva pirkin ir filmuoja, vieni fotografuoja, anagi porą moteriškių ant lovos, viena audzė, kita nori mokytis aus. Nu, visie galbiškai. Tai labai klausykiai įdomu, kad jos labai malonu. Nu, tai gerai, kad šitas amatas nedinktų. Aš va, kaip parodo per televizorių ar kur, tai aš labai jau pasižiūrau, galvoju savo, nu va, žmonės dar audžia ir staklės, va, tokios jie. Ir audzą, ir klausykia, ir raštus tuos matau, ir visą, nu tai neturi jisai likti užmarštyje, reikia, kad juos kažkas atgaidintų, puoselėtų, taigi senų senovės, amatas, Mindaugai, senų senovės senai. O seniau labai daug audinės, taigi reikėjo ir apsirengti, ir pasikloti, ir klausykia, ir visko nu, iš to audzimo, nu tai ir buvo tos taklės pas kiekvieną, ir mokėjo austi dabar ir mano mamą, nu tai jų tikriausiai išmokė jos mama, o kasgi ją išmokė, o jau mane, tai mano mama išmokė, jau aš neturiu ko mokyti, jau dukra išėjo ir įsimokino ir jos, nu yra gal žmonių ir mokytų ir visą, bet jas gal kažkur sudomina, va kaip ir jos klausykė sudomina, tai ne visus, kitus gal kiti dalykai sudomina kažkur klausykė, nebūtinai kad audimas klausykė, bet... Nu tai va, jei dar tep... Įdomu, tai padėsit gal ir mums kiek daugiau išmoks iš savo patirties, va, ką visą audėt, ką visą darėt, ir mus pamokysit. Nu tai aš tau sakau, Mindaugai, jei kas pasodys su stovu gatavu. Pasodysim. Aš tu gatavu stovu, kur bus visi siūlai sudėliauti ir cikaustai, tai ten jau labai paprasta. O čia svarbiausia, tai užsirengt turtelį ir visą teisingai padaryt, kad tau tas audimas eitų krepka braikia. O jei temti pirmarmalisi, ar mesdama, ar verdama, ar visą, tai ten niekas ir nesigaus ten. Tai, kaip sako, bus vandenėlių raštai. Tai taip, ale. Nu vis tiek va šitiek jau priaudus, jau vis tiek jau mokat, atsimysit ir mums tada parodysit ir mes va jau mėgysim iš jūs perims kiek tai. Bet jūs gal dar daugiau mokat. Tai kad gal ne? Daugiau mokat, ką aš. Na, jūs dar šuolaikiški, tai jūs klausykiai atsimenat. Nu, tai Mindaugai, taigi man ant tose sakė, kad tu audzi ten gyvūnus kokius. Nu, tai mokė, kad audzi, nu, tai ko tu dar nori? Nu, tai aš, nu, tai ku, kad aš moku, tai aš tep išsimokinau, ale aš noriu senoviškai išmokti savo, tep kap jūs visiek biški kitap verdavo, tai biški kitap. Mindaugai, jau ką tu ten kitap suversit? O ir raštų gišitikas visokių nu, yra. Raštų tai gali pakeisti, reiškia, raštas ir tokis gali būti ir tokis, o tas užrengimas, apmecimas, apriecimas, ten suvėrimas, nu tai jis ar senoviškas, ar dabartinis, jis turi būti toksai pats teisingas, jis, nu, jis turi būti. Turi būti teisinga. Aš antasiai mes sakiau antasiola, kai tu mesiraudysi tų apmetimų, tai sakau jau, aš onula jau neatsimenu, sakau, nu tai mėgy kad nor. Tai sakau, jei tu gerai apmesi, sudėliausi siūlus, tai ir toliau viskas eis sklandžiai. O jei tu ten primarmulisi, tai ten pamiršau uždėti siūlo, tai ten pamiršau, ten niekas nesigaus. Vienokai, čia yra svarbu. Ar tu metėjai kada nors ar ne? Metėjau, nu, tai, nerodė. Tai ką, aš tau aiškinu, kad tu klausykia pats žinai šitai. Nu tai visiek, jūs mums parodysis, tep kap jūs seniau darėt. Mes dar viskai kitap galdikų darom. O pastatysim struikas ar lapės prikalsiu. Mindaugai, aš ant tų struikų, aš net nematius kapanių. Pas mus kaimenių nebuvo. Aš nežinau, nei kas tiso daiktas. Nu tai nieko. Tai tik aš tai buvo, aš nežinau. Nu pas mus buvo, tai dar antose jau. Tas trūjikas, taigi jos kašėtinės, tai kašėtinė atdavė antose man jau atdavė. Nu tai tas jau tie ant strūjikų, tai jau tie antose parodžios, o ant lapių, antose tik jau nežinia, kad du kartus. Aš daugiau nežinau, ar aš atsimysiu ant lapių. Man daugiausia, dar aš buvau gana jauna, tai man daugiau sudėliodavo pradžiai tas siūlus vis mama turtelė, aš tau teisingai sakau. Tai kai jau mama sudėlioja man tuos siūlus. Nu, kai jau ten matai tą visą, kaip sako, užmetimą, tą pražią, tai teisingą, tai kas jau paskui ten jau laksta ir dėlioja juos, va, tu dasiudi. Nu, bet čia teisingai, tai reikia žinot pačiai pradžiai teisingai uždėlioti. Nu, tai biški pamislysit ir atsimysit, man atrodo, nieko. Antas, sakina, į metus, tai jau aš aukselį nukšrutu, tai aš nežinau, aš tau nepažadu, aš apaust, va.
Tai aš manau, kad aš dar atsirinktau, klausykė, dar dvidytinį va šitų va parinktuosiu šitoj lantelį. Aišku, dar aš suprantu ir dar galiu aš jį parinkti. Sakykime, kad ir šitą raštą, ar kitą raštą. Tengi paprasta visai. Nu, žiūrė iš tų raštų ir rankinu. Nu, va, sako, jums paprasta, o aš dar kaip negdinė audis, aš net nežinau, nuo ko tai pradėti reikėt. Nu, aš ana keturnytinė staitė. Šitai galiu parodyti. Nu, tai va, dabar jau... Jai. Nu, nežinau, kaip dabar atrodo, tai šitie klausimas, kam reikės, tai sakysiu, nežinau. Nieko parodysiu. Aš nieko nežinau. Aukselė, kad mes dieną iš dienų senstam ir mūsų tos atmintys, klausykė, jau netokios. Nu, tai teta šagi, mes irgi nejaunėjam, mes irgi senstam. Na, jūs jauni visi vaikeliai, brangiausi, oi, kaip aš jaunus žmonės vertinu. Vaikeliai, ir jūs jau vertikit, jaunystė tik vieną kartą būna. Kur jaunas žmogus, tai yra brango. Kur jaunas žmogus, tai yra brango, tai yra pats smagiausias laikotarpis jaunystė. O paskui šagi gyvenam, jau mes paskui ir gyvenam, ir va kiek jau da gyveni, dargi tokis gyvenimas, kaip jauno žmogaus tartelė. Ten ir pavasaris kvepia, ir gėlis, klausykė, gražai žydė, ir klausykė, gamta gražiau, dar ją įsimylė, tai dar viskas gražiau būna, vajetos, vajetos. Kaip seniau capo kaimus, o catų muzikų, o tų šokių, o tik skamba visur, o visai, na, apmiri kaimai, kad jinai, aš nežinau, kur tas jaunimas dar linksminas, aš nežinau, Mindaugai, kur dar jaunimas linksminas, ar jūs linksminatės, kur nori? O jį tokį kapkaduką, papuola. O kaip dar tata mislina, dargi nu, tokie čiasai, kad viso galima nuspirkti. Ir užuolaidų, tik kokio divono ar tikų ant lovos užklots, ir takų, ir kilimų, ir abrūsų, viso razniausių, ko tik norit. O kam va dar va šitų čiesų austi? Nu, taigi sekas visko nusipirkti. O tai kam tai reikia to audzimų? Nu, ne visi vienodai Mindaugai supranta. Kitas klausykė nesupranta šitos, sakykime, nu, aš man sunku kalbės, nemokytai šitas kultūros, sakykime, praeities, o kitsigi labai vertina šitai visai. Tu jam nei už ką, tu jam tai neimpirši to pirktinio, nei už ką neimpirši pirktinio. Jis būtent klausykė rankų darbą vertina klausykė ir nori pats pagamyti ir dar. Gal kažkam ir padovanos, kas matau per televizorių, kad ten išdovanoja ir juostų daugeliaudžia, tai kiek jį išdovanoja ir dalyvauja ir parodose ir net užsienį nuvažiuoja. Ir vertina, klausykė, kodėlgi ne. O dabar, sakykime, paprastai, jau aš nukrypsiu nuo temos ir šitas va pievas ir visa. Nu tai... Kur su kultūritos buvo, kur natūralios pievos. Aš anais metais vacaravėjau, sustojo autobusas, zizulis išlipo žmonių. Tai tada, kai kartas gal birželio mėnesį žydėjo šitos mūsų pievos, klausykė, tai filmavo, jas filmavo, sakė pas mus Vokietijai, sakė, man tas gidas, kad rasėjau, sakė, jiems nuostabu, sakė, pas mus nėrtų ir niekur tokių natūralių pievų. Nu, tai tas pats ir su audimais. Na, čia natūraliai išausta, klausykė, pagamyta, nu, kad ir iš tų siūlų, kad sakykime, kad ir iš ilkų, nu, aišku, būtų geriau, kad jie būtų iš lino, bet tai, kad tas linas, žinokite, ne tep kap šilkas, jisai sunku pagamyti, tai aš nenoriu dabar dar kur sėja tuos linus, ar nesėja Lietuvoje, kad apie juos niekas nekalba. Nu, aš tai Lietuvon matysiu vienon vieton linus pasėti, tai prie Biržų buvo du plotai. O daugiau tai ne, Lietuvą nu, tai niekas neaugina. Man atrodo, kad ir nuvertino šitą liną labai. Tai dabar nelabai jau atsaklausykė, kaip ir vertina. Dabar aš labai paprastai pasakysiu, mano dukros buvo vestuvė, kai aš tau atsisakiau. Uh-huh. Ir klausykė, mūsų buvo giminaitis dailės institutan dėstytojas Mackonis toksai, klausykė, jau amžinatilsi jo nėra. Tai jis jai padovanojo, klausykė, komplektą, kaip seniau su linu, ten pamariškuoti ir visą, tai ką jūs ir dabar va įsekcijom guli, va, patalinį toj, va. Nu, ką aš nežinau, nu, perėjau visai kitokius, dabar tos ir paklodės visos, tai visos ant gumų, va, čia aptemtos ir klausykė ir visko, ir mano pačios tų baltų visokiausių užvalkalų, tai kadgi mes dabar nenešuojam niekas nieko. Dabar visai kitap, visai nuvejo šitie visokie margi, visokie visą austą, nu ką žinau.
Aš manau, kad dabar tų visokių žvalkalų ar ko tai net neaudžia, niekas perka gatavas. Nu. Ten dabar tų protinių visokių, kad tai gerai nešuojasi, gerai skalbė. Nu, čia jau vienetai, kad reikau tik, sakykime, bet jau naudojasi šitais austiniais ir ką. Nu, dabar va ir jūs miestuose gyvenate, ar austiniais įsikloja? Uh-huh. Austiniais, nu tai to klausykia austinis, nu va kiti. Netikriausiai. Nu va, yra dar pora. Ta, kad, nu žinokit, dar po biškį Linas jau vėl Madoną ateina. Ale jis savo kainų turi. Ir jis brangus. Kutikė, nelabai jau kutikė. Nelabai jau čia. O dar nėra geresnio miego, kaip ant lininės paklodės ir tarp lininio čia aš auksinį turiu, dar rankšluosčius, dar galima mostai jau jie sunešuoti ir su visakvai. Bet jie tokie švelnus, aš vaklausi, ir pasikabinus virtuvėje, tokie švelnus, o jei kur ar ant sipjovė, ar ant sidrais gerko, tai tu tuoj nebintų, bet tu tuoj lino, klausykė, švaraus apviniok, tai tau nereiks nei jokio tepalo, nei nieko tavo momentu užgis. Na, jis yra svarbu, yra svarbu.